Reikalai tokie, mes vakar turėjome laisvą dieną, vyrai ilsėjosi. Šiandien sportavom ryte treniruokliuose ir buvo metimų treniruoti, dar šiek tiek kartuojomės derinius. Vakare turėsime jau krepšinio treniruotę, kurioje šiek tiek ruošime šiek tiek su gruzinais prieš Gruzijos rinktinę ir spręsime savo klausimus. Matysim, kaip mums sekasi, kaip tie mūsų traumuoti žaidėjai, kuriuos buvom palikę, kaip jie jaučiasi, kada treniruosime ir treniruoti žaisime 5 prieš 5. Nuotaikos nėra jos, neslėpsiu, nėra labai kažkokios tai pakilios, sakysim. Tam nėra pagrindo, bet aš jau sakiau, panikos nėra, mes neturim teisės panikuoti. Mes laiko praktiškai nėra, bet mes per tą trumpą laiką turime sugalvoti, kaip maksimaliai pagerinti savo gynybą, kovą dėl atšokusių kamuolių. Ir mes tiesiog turim pasiruošti tom pirmom rungtynėm, kad mes jas laimėtume. Ir čempionato metu stengtis pagerinti savo žaidimą. Treneri, kiek atsiliepė žaidimui ir tai, kad nėra dar galutinės sudėties? Na, atsiliepė, kai kurios rungtynės iš tikrųjų atsiliepė. Pavyzdžiui, su Rusija tai, kad mes neturėjom tų pakeitimų ir rotacijoje trūko tų vadinamų ketvirtų numerių. Ir tai mums atsiliepė labai, todėl kad Simas, sakysim, Jasaitis gavo pražangas anksti. Songailos nebuvo, ar ne, kuris gali dengti tuos mobilius žaidėjus visus Rusijos rinktinės. Taip, tokių niuansų tiek ir atsiliepė. Aišku, džiaugiuosi, kad manau, kad protingai padarėm, kad 14 pasiliko. Ir kas galėjo pagalvoti, kad mes turim 7 aukšto ūgius ir atrodė, kad čia jau kas, čia mes jau turime būti ramus ir galvos skausmas, kaip ką, su ko reikės atsisveikinti ir prašau. Kai iškrito, tai glėbė, sakysim, taip. Ir tam tikrą problemą turėjom. Nu, aš kol kas neatsakysiu ir padarysiu pauzę. Vienas dalykas, kad neprisišnekėčiau, o kitas dalykas, manau, kad ir patiems žaidėjams reikia pajausti, jie šiandien sportavo, kaip jie jaučiasi. Jie vakare sportuos, jau su kontaktu, sakysim taip, po tos treniruotės. Ir galų gale dėl to dvyliktuko irgi galbūt norėtųsi apsispręsti anksčiau, bet jau dabar netolima patirtis sako, kad netrodyt paskui jokingai. Po rungtynių pabaigos vėl išrenda kažkas ir vėl eini ir sakai, sugrįžt. Tai gal geriau palauk šiek tiek ir kaip pasakyti, išlauktų rungtynių. Rungtynių pabaigoje ir po rungtynių tada paskelbti ar kitą dieną. Trenerių rungtynėse su Gruzija modeliuosite žaidimą prieš Didžiąją Britaniją konkrečiai ir kitus dalykus? Pažiūrėsim, mes jau gavom medžiagos su Didžiąją Britaniją ir vieni treneriai dirba ir su tą medžiagą, kiti treneriai dirba su Gruzija. Žinau, kad Didžioji Britanija dar žais rungtynės Latvijai ir pažiūrėsim, kokie yra panašumai ir jeigu rasim tų panašumų, mes turbūt galbūt net jau bandysime kažką tai, bet yra dar ir savo dalykų, kurios reikia spręsti. Net ir kalbant apie patį žaidimą, lyginant, automatiškai lyginį praėjusią rinktinę, praėjusių metų ir šių metų, kas atrodo ypač Slovenija, kad kartais trūksta tokio užsivedimo, energijos. Ką metu priežastis, ar kartas iš fizinio pasiruošimo šiek tiek dar kojas apsunkia, ar to nebėra? Ne, manau, kad tas yra.
Vėlgi, tai ne kažkoks skundimasis, ir nes slovėnai nelengvesnis jų grafikas buvo. Jie žaidė 3 rungtynės iš eilės, po to skrido į Ispaniją ir žaidė 2 rungtynės su ispanais iš eilės. Taip, sugrįžo. Bet tai, kad žaidžia prieš savo publiką, davė tas emocinis. Na ir mes pradėjom visai ne taip, kaip mes kalbėjome. Čia trūko to. Yra kažkiek dar tas fonas, sakysim, nuovargiu, bet tai yra toksai kaip ir planuotas, nes ši savaitė sąlyginai lengvesnė, mes turėjom mažiau treniruočių, kelios laisvos dienos. Tai, sakysim, aišku, skrydis nebuvo gal toks sunkus, vis tiek tai, nors tai kelionė, bet vis tiek. Mes turėjom vakar laisvą dieną, mes turėsim po Gruzijos laisvą dieną. Treniruotės jau trumpėja ir jos dar trumpės. Manau, kad tas turėtų išsilyginti. Manau, kad tai, kad mes žaidėm 3 dienas iš eilės, irgi savotiškas paliko. Ir dar nebuvo tokios rotacijos, kokią mes turėjome, ar ne. Tai irgi, sakysim, tas atsiliepė, susikaupė. Ir taip greitai, bet mes tą ir norėjom pasižiūrėti. Tai va, tai lyginant su praeitą rinktinę, žinote, reikia daug mes atsiminimai ir viskas, euforija mes gyvenam. Aš pats taip pat kaip ir jūs prisimeni ir galvoji, kaip ten buvo, bet turbūt sėdėtum ir žiūrėtum. Ir kartai žiūri tas senas rinktinės ir galvoji, dėjo mano, kaip mes ten žaidėm. Kaip mes laimėjome. Nes žiūri visai kitaip. Žiūri visai kitaip. Ir jeigu taip jau žiūrėtume viską, tai nebuvo tas kelias rožim klotas. Minus 15, minus 17, minus 18. Mes išlindom per adatos skylutę. Aišku, kad jinai buvo kitokia rinktinė. Aš jau sakiau, vien dėl to, kad mes turėjom Liną Kleizą, kuris, sakysim, kiekvienas rungtynės atnešdavo 20 taškų. Pridėkė 20 taškų prie esamų 66, jau bus 86. Čia grubiai taip kalbant, taip negalima, aišku, daryti, bet grubiai. Mes turėjom Joną Mačiulį, kurį gali galbūt paleisti, kaip pakaitomis susimų Jasaičių įsikabinti Kirilenką į atlapus. Ar dar, kuris dar duoda 10 taškų ar ten ima. Bet jų nėra. Ir čia mes braukiam liniją ir aš nenoriu taip atrodyti, kad aš jums čia verkiu ir guodžiuosi ir taip toliau. Jų nėra. Mes turim pakankamai gerų žaidėjų. Ir mums tiesiog nesiseka dar kartu sueiti į, kaip pasakyti, kovot. Mes truputį kovojam su savim dar. Ir mums, aišku, to reikia greičiau, nes jau čia to laiko nėra. Dar išlenda seni įgūdžiai tie, kurio mes iš klubų atsinešom, ypač gynyboje, vieni pripratė vienaip gintis. Ir žinot, stresinė situacija, dar kažkas vienas reaguoja vienaip, vienas reikia keistis, o kitas įpratęs, kad jis nesikeist. Ir čia jau šito vien. Tai va, greitis, nu, natūralum, mes ir net sąmoningai šiek tiek kaitaliojom, kad Šarūnas yra aikštelėje, nors tai nesako, kad mes negalim bėgti. Gal jis nėra toks greitas, jis niekad nebuvo pas greičiausias žaidėjas. Bet aš visada sakau vyrams, jūs tik bėkite į priekį, jeigu jūs būsit laisvi, jūs gausite tą kamuolį. Ir truputį žaidimo kitoks ir turi skirtis, ir su juo, ir kada man tą žaidžia aikštelė, jis turi skirtis. Bet truputį trūksta drausmės, truputį atlikimo ir viskas tas susideda. Mes kartais norim labai greitai spręsti visus klausimus. Ir gynybos kaip tik susikoncentravusi. Pirmą momentą mes, atrodo, laisvas metam, neįmetam. Mes turim daug gerų, lengvų, kaip laisvų metimų. Kita problema, negalime mesti kol kas. Bet sakau, bet mes turim pirmiausiai, mane gynyboje turim pridėti. Jeigu mes sustabdysim komandas ir kažkur tai 70 ir mažiau taškų, mūsų šansai yra neblogi. Mes turėsim greitų atakų daugiau. Paskutinis pats geriausias klausimas. Tai treneris, kaip iš jūsų žodžių supratau, pasirengimas nuo plano vis dėlto atsilieka. Kada tas procesas pradėjo šlubuoti ir kodėl? Ar žaidėjai jūsų atrodymų neįsisavino, schemų jūsų?
Ir šita rinktinė sunkiau valdoma, nei tarkim, ta rinktinė, kuri buvo Turkijoje? Mes turėjom problemų ir ten, ir Turkijoje. Galbūt mes kažkaip tai, kažko tai kompensuodom kitur ir nebuvo, suprantat, viskas tam fone, kad nebuvo gal tokio ažiotažo ir nebuvo tokių lūkesčių. Ir tam fone viskas atrodo kitaip. O dabar, nu, velnės, čia turim šluot visus 20 taškų. Čia gaunasi atvirkščiai ir iš karto atsiliekam nuo pasiruošimo plano ir taip toliau. Aš nemanau, kad čia kažkoks atsilikimas ar dar kažkas, ir, bet reikia surasti iš kai kurios dalykus. Viskas nebuvo ir ten viskas taip, kad jau, kaip pasakyt, viskas gražu, kaip atrodė, bet mes kitur galbūt mes lenkiam ten savo to kolektyviškumu ir dvase. Čia kol kas dar šito šiek tiek mums trūksta. Mums šiek tiek trūksta, bet visi dauguma patyrė žaidėjai ir aš manau, kad jau dabar galiu sakyti, visi patyrė, išskyrus galbūt Joną. Ir aš matau, kaip jie reaguoja į tai, kaip ta koncentracija, man, kaip pasakyt, reikia karts nuo karto, bet aš jaučiu, net ir šio rytinėje treniruoti, visi artėja tą, visi jaučia tą pradžią, tai artėja. Visi jaučia, kad nėra viskas taip labai gerai. Ir tas raginimas tiesiog detalės ir svarbiausia, kad nepradėt ten kažkur tai blaškytis ir atsisakyti, tiesiog, sakau, yra dalykų, kuriuos reikia pataisyti skubiai.